rėmėjas Baltikum išmanusis internetas. Tavo naujos namų interneto galimybės. Pirmadienio sausio 20 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Pagerbti ir apdovanoti sėkmingiausi 20-mečio verslininkai. Minint Lietuvos savanorių įkūrimo dieną, Jurbarko rajono savivaldybės viešojoje bibliotekoje pristatyta savanorio parašyta knyga Partizanų žiedas. Jurbarko krepšinio lygoje sužaistos ir gražios ir intriguojančios varžybos. Tradiciškai sausio viduryje Jurbarko turizmo ir verslo informacijos centras kartu su Jurbarko rajono savivaldybe rajono verslo bendruomenė pakviečia į jiems skirtą pagerbimo ir apdovanojimų vakarą, kurių metu dėkojama už pasiektus rezultatus, sumokėtus mokesčius į rajono biudžetą bei kartu džiaugiamasi ilgametė įmonių veikla. Būtent tokiu tikslu sausio 17-osios vakarą į vieną iš Jurbarko miesto kavinių rinkosi didesnių bei mažesnių įmonių savininkai ar atstovai. Belaukiant vakaro pradžios apie tai, kokie jaunieji 2019-ieji buvo mūsų rajono verslui, Jurbarko žinios kalbėjosi su šio renginio organizatore Gaiva Mačiulaitinė. Man labai smagu, kad mes jau 15 kartą išlaikome tradiciją ir verslininkai gana gausiai renkasi šį renginį. Ką apdovanosim? Apdovanosim jau keletą metų tuo pačiu principu. Pirmiausia, tuos, kurie švenčia 20-metį, kurie 20 metų sėkmingai buvo versle, nepalūžo, neužsidarė, kurie rodo šiandieną gerus rezultatus. Tai visų pirma, paminėsime šitas įmonės. Antra, mes pamanėme, kad truputį prašokom eilę metų vis apdovanojam 20 metų įmonės. Tačiau matome gana tokių reikšmingų įmonių, kurios veikia daugiau kaip 20 metų ir niekad nėra pastebėtos. Todėl nusprendėme tiesiog verslo centro kolektyvas pasitaręs apdovanoti, kurios šiek tiek daugiau ir galbūt nebūtinai verslo įmonės, tiesiog verslininkus, kurie veikia aktyviai, kurie matomi mūsų mieste, mūsų rajone, jų veikla žinoma. Na, tai dar tegul bus paslaptis, kas jie tokie, tačiau apdovanosime taip pat ir šituos. Taipogi mes džiaugiamės, kad Senovinės technikos muziejus švenčia 15 metų jubiliejų ir praleidome progą pasveikinti juos vasarą dėl darbų gausos. Todėl bandome ištaisyti šią klaidą ir taipogi pasveikinsime, pasidžiaugsime jų veiklą ir pakviesime trumpam žodžiui 15 metų sukakties proga Senovinės technikos muziejų. Taip pat pasidžiaugsime tais, kurie pradėjo verslą 2019 metais, kurie žengė dar pirmuosius žingsnius. Na ir truputėlį juos pristatysime, kurie šiandieną bus šį vakarą čia, tam, kad mūsų kiti verslininkai žinotų, kokios naujos paslaugos atsiranda. O iš tiesų džiugina šie skaičiai, nes 2019 metais dar šiandieną sutikrinau statistikos departamento duomenimis. Įsisteigė 57 juridiniai verslo subjektai, kaip paprastai eilę metų neperkopdavo 40, o mes džiaugdavomės, jeigu 40, o praeitais metais netgi 57 verslo subjektai. Tai iš tikrųjų labai didelis šuolis. Užsidarė tik tai 37, o kiek stebėjau statistiką, praeitų metų tai būdavo kiek užsidaro, tiek atsidaro. Panašiai būdavo balansas tas pats. Tai iš tikrųjų nuteikia optimistiškai. Na ir tikimės, kad naujas startas bus geras. Sakykit, verslo informacijos centras, na, mes kaip turizmo centrą, mes jį matome, na, tai yra reklamos, na, tai yra kvietimai į renginius, tai yra miesto turistinių objektų ženklinimas ir taip toliau. Ta verslą, galbūt eilinis jurbarkietis, tą jūsų santykį su verslininkais, galbūt ir nelabai matom, tai tas bendradarbiavimas, kas naujo šioje srityje? Na, bendradarbiavimas mūsų galbūt yra tylesnis verslo srityje šiuo metu, todėl kad turizmas tai tokia sritis, apie kurią turi šaukti, rėkti, ateikit, pamatykit, pažinkit. Verslo sritis yra šiek tiek gilesnė, rimtesnė, tačiau nereikia pamiršti, kad būtent šis verslo apdovanojimų vakaras, tai jisai būtent yra verslo tradicija, atėjusi iš verslo dar centro laikų. Taipogi mūsų verslo ir miesto dienos, vėlgi tai yra verslo renginiai. O veikla yra tylesnė, todėl kad tai pagrindė yra įmonių steigimas,
ateina tie, kurie ketina pradėti verslą. Ir antrą kartą ateina tada, kada jau nori verslą plėtoti ir ieško finansinių šaltinių. Tai mes parengėme verslo planus, paraiškas, padedame įgyvendinti verslo projektus. Tai apie tai daugiau individualus darbas ir kažkaip nesinori labai garsiai šokti, kai kurie žmonės ir nelabai nori skelbtis apie tai, kad jisai verslo planą kažkokį tai gavo, laimėjo finansinę paramą ir panašiai. Tai gal todėl ir tylesnis, o iš tiesų lygiai greičiai tik tais, kaip ir sakau, turizmo tas rytas tokia garsesnė jinai. Ne, tradicinis jūsų palinkėjimas verslui. Na, aš ir savo kalboje kalbėsiu apie tai, kad viskas jūsų rankose ir viskas priklauso nuo jūsų pačių. Žinoma, tegul fortūna būna palanki, linkiu sėkmės, kantrybės, ištvermės, kuriant savo, savo šeimos ir mūsų krašto labui. Kaip jau interviu metu minėjo pati Gaiva Mačiulaitinė, pirmiausiai apdovanoti buvo 20 metų veiklos sukaktį minčios įmonės bei jų atstovai. Tai uždarosios akcinės bendrovės Savas Medis vadovas Česlovas Petraitis, uždarosios akcinės bendrovės R. Gustas, Raimundas Gustas, įmonės Albino baldai visiems, vadovas Albinas Radžius, bei parduotuvės pas Agotą įkūrėja Birutė Gardauskinė. Taip pat praėjusiais metais 20 metų sukaktį minėjo ir visa eilė individualių įmonių. Tai Parulienės, Aukštakalnio, Petkinienės, Stigienės, Naujokienės, Rudzevičiaus, Čiulkinio, Dikšaičio, Pranaičio, Brazausko, Šilanskienės, Urbos, Vaičiulynienės bei Vaitiekūno individualiosios įmonės. Taip pat Užkuraitinės įmonė, Šaltinienės stomatologijos kabinetas bei uždaroji akcinė bendrovė Eurašilė. Vakaro metu taip pat apdovanota buvo ir daugiausiai mokesčių ir rajono biudžetą sumokėjusios Žilinskis ir Ko įmonių grupės atstovai. Audringi aplodismentai buvo skirti ir 15 metų veiklos sukaktį praėjusiais metais minėjusio Senovinės technikos muziejaus įkurto Smalininkuose vadovui Justinui Stoniui. Baigiantis oficialiai vakaro daliai, vakaro vedėjas Lukas Bakšys gausiai susirinkusius verslininkus kvietė plojimais pasitikti ir verslo naujokus savo įmonės įsteigusius tik praėjusiais metais, o tokių net 7. Tai Astos Pocevičinės užuolaidų salonas, Rasos Rakštelienės viešoji įstaiga Rasos grožio terapija, Aido Baščio įkurta uždaroji akcinė bendrovė Ailektra. Praėjusiais metais rajone įsikūrė net 4 mažosios bendrijos. Artūro Lukošiaus precizija, Evaldo Padegimo metalo sistemos, Aldo Petraičio Aldidas ir Vilmos Vasiliauskinės mažoji bendryje Vildarta. Penktadienio sausio 17 vakarą Jurbarko savivaldybės viešojoje bibliotekoje vyko profesionalaus Lietuvos kario Viršilos Ernesto Kuckailio knygos Partizanų žiedas pristatymas. Sutapimas ar ne, bet knyga apie partizanus parašyta savanorio jurbarkiečiams buvo pristatyta būtent sausio 17-ąją, kai yra minima Lietuvos savanorių diena. Nes būtent tą dieną 1991 metais Seimo įstatymu buvo įkurta savanoriškoji krašto apsaugos tarnyba, šiuo metu vadinama krašto apsaugos savanorių pajėgomis. Knyga Partizano žiedas yra jau 5-oji šio autoriaus knyga, kurioje skaitytojas virtualiai nukeliamas į 1948 ir kartu su Tauro apygardos vadu Faustu bei pietų srities atstovu Vanagu keliauja į Žemaitiją partizanų vadų susitikimą, kurio metu gimė 1949 metų Lietuvos laisvės kovos sąjūdis ir garsioji sąjūdžio deklaracija. Partizanai keliauja dešimtis ir šimtus kilometrų, pakeliui pakeldami be galo sunkias sąlygas, pavojus, netgi kitų partizanų nepasitikėjimą bei išbandymus. Knygoje pasitelkiant istorikų ir archeologų tyrinėjimų medžiagą pasakojami ir kai kurių deklaracijos signatarų likimai.
Pats autorius Ernestas Kuckailis yra profesionalus Lietuvos kariuomenės karys Viršila. Ginkluotose pajėgose nuo pat nepriklausomybės pradžios tarnavęs savanoriškoje krašto apsaugos tarnyboje, Vytauto didžiojo Jėgerio batalione, žvalgų mokykloje. Šiuo metu jis yra snaiperių rengimo ekspertas sausumos pajėgų Juozo Lukšos mokymo centre. Jis dalyvavo ne vienoje karinėje misijoje Kosove, Afganistane bei Irake. Žinant šiuos Ernesto Kuckailio gyvenimo biografijos momentus, savo knygoms pasirinkta kariška tema netrodo keista ar netikėta. Tačiau tai, jog jis yra ir diplomuotas dailininkas, baigęs Vilniaus dailės akademiją, kelia klausimą, iš ko jaunas menininkas paveldėjo meilę tėvynei ir potraukį kariškai uniformai. Partizano istorijom domiuosi senai, tikriausiai nuo tada, kai sužinojau, kad mano senelis yra partizanas. Bet rašyt pradėjau nelabai seniai. Paskatino leidykla, kuri leidžia mano knygas, o šita knyga kaip gimė, tai man pačiam buvo šiek tiek netikėta. Aš vieną naktį susapnavau, kad keliauju su partizanais kažkur, net nežinau su kuriais, bet ryte staiga supratau, kad aš turiu medžiagą. Arba, jeigu tiksliau, dar neturiu, bet mano draugai, kurie tyrinėja tą temą, jie turi tą medžiagą ir tada pradėjau užrašinėti istoriją. Kurios apygardos čia partizanai bus ir kurio krašto Lietuvos istoriją išgirsime? Na, Kęstučio apygardos, tai čia labai daug toj knygoj. Ir praktiškai visi personažai yra tikri, vienas kitas yra mano sugalvotas, bet knygoje apie 25 personažai, kurių slapyvardžiai ir vardai yra tikri. Ir va, būtent Jurbarko apylinkės figūruoja, Šimkaičių giria ir netoli visai Panemunės pilies persikėlimo epizodai. Praktiškai Tauro ir Kęstučio apygardų sandūra čia dalyvauja. Jūs savo, na, sakykime, pasirinkimo kelyje, kiek žinau, buvote menininkas ir baigęs meno studijas. Dabar matome jūs kariškio uniformą. Tai tas posūkis, kaip jis atsirado? Na, šita uniforma tai apskritai yra teatras. Bet teisingai, aš baigęs dailės institutą vis dėlto nusprendžiau pasirinkti kariuomenę. Ir prieš tai jau buvau krašto apsaugos savanoris. Bet galutinai nusprendžiau, kada pasiėmiau diplomą. Na, supratau, kad ko gero man geriau seksis kariuomenėje, negu būti dailininku. Kiek žinau, tai savo tas sukauptą karišką patirtį jūs dabar dalinatės ir su mokiniais, ar tai studentais. Sakykite, ar jaunimą lengva dabar sudominti karybą? Nežinau, su kuo galėčiau lyginti. Na, kiek aš turėjau susitikimų, jie noriai klauso ir užduoda daug klausimų. Tai jeigu klausytojas aktyvus, tai manau ir reiškia domis. 92 metais, jeigu neklystu, atėjote į savanorišką krašto tarnybą. Na, tai buvo jau po sausio 13-osios įvykių, bet ką tik paskelbta nepriklausomybė. Su kokiam nuotaikom tada, na, dabar pasitiko sausio 13-ą, beveik 30-osios metinės? Na, atėjau 91 metais, nedaug praėjus laiko pas sausio 13-osios. Na, praėjo tiek laiko, iš tiesų mes iš tolimesnės perspektyvos šiek tiek kitaip vertinam. Ir tai, ką mes tuo metu veikėm ir tos pačius įvykius. Man po daug metų atėjo visiškai kitas suvokimas apie sausio 13-ąją. Ir jeigu pirmieji, antrieji, tretieji metai buvo paženklinti tokiu liūdesiu ir gedulu po tų įvykių, tai dabar tą dieną mes jau švenčiam. Nes supratom, kas įvyko daug vėliau ir kokia reikšmė tų įvykių. O nei viena pergalė be aukų nepasiekiama. Bet vis dėlto tai yra džiugi pergalės diena, kada mes apginėm savo nepriklausomybę. Sausio 19 dieną Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto komplekse vėl karaliavo krepšinis. Tarpusavyje jėgas išmėgino geriausios Jurbarko rajono krepšinio komandos. Pirmosios vakar į aikštį išbėgo Ugniakos ir Spartos komandos. Per pirmosius du kėlinius pelniusi kone dvigubai daugiau taškų nei varžovai ir pirmoje varžybų dalyje į priekį šoktėliusi Ugniakos komanda ir antroje varžybų dalyje sugebėjo išlaikyti tą patį tempą. Nors Sparta po ilgosios pertraukos jau kur kas įkyriau lipo jiems ant kulnų. Bet kaip sakoma vienoje lietuviškoje mįslėje, veja, bet nepaveja. Kas
Teisingas atsakymas būtų ratai, o šiuo atveju Ugniakos komanda, laimėjusi visą susitikimo rezultatu 99-68. Nugalėtojų gretose puikiai žaidė Jokubas Spokas, surinkęs 30 taškų, o Spartą į priekį vedė 16 taškų, pelnęs Deividas Grinevičius. Antrąją porą išbėgusią į aikštę išsiaiškinti, kas stipresnis, sudarė Vilko ir sporto centro auklėtinių komandų krepšininkai. Kas nugalė šį susitikimą jau buvo aišku po pirmųjų 10 minučių, nes pirmasis kėlinys pasibaigė rezultatu 22-4 Vilko komandos naudai. Antrasis kėlinys sporto centro auklėtiniams buvo kur kas rezultatyvesnis, tačiau taip pat baigėsi pralaimėjimu. Kur kas gyvesni sporto centro auklėtiniai buvo po ilgosios pertraukos ir tai rodė laimėtas trečiasis kėlinys. Tačiau ketvirtajame Vilkas vėl parodė savo dantis ir paskutinę atkarpą laimėjęs 10 taškų, bendroje įskaitoje surinkę 91 laimėjo šį susitikimą. Į savo krepšį te praleidė tik 68 taškus. Rezultatyviausių gretose buvo Tomas Bastys ir Žygimantas Dovidaitis iš Vilko, bei Karolis Kavaliauskas su Gyčiu Gautautu, žaidžiantys sporto centro komandoje. Trečiaja pora vakar degose vienodų norų laimėti rungtynės buvo Viesulo ir Jurbarkiškio LT komandos. Pirmoji varžybų dalis kiek sunkesnė buvo Viesulai. Per pirmasis 10 minučių į priešininkų krepšį įmetusiai tik 9 taškus, kai antrosios dalies atskirų kėlinių statistikoje jau figuravo kur kas didesni skaičiai. Tačiau ir jų neužteko siekiant aukštesnės pozicijos turnyrinėje lentelėje. Galutinis šio susitikimo rezultatas 63-109 leido Jurbarkiškio LT komandai įsirašyti lengvą pergalę. Nugalėtojų gretose puikiai pasirodė 37 taškus surinkęs Arūnas Lencevičius, o pralaimėjusią komandą nuo dar didesnių taškų skirtumo išgelbėjo Haroldas Budrius surinkęs 18 taškų. Paskutiniosios vakardienos varžybos tarp Raudonės Fazenda LT ir ZTS komandų krepšininkų buvo ko gero ne tik pačios netingiausios, bet ir įdomiausios bei mažiausiai nuspėjamos. Pirmąjį kėlinį Raudoniškiai laimėjo minimaliu 2 taškų skirtumu, antrajame nuo savo varžovų pabėgo dar 4 ir į ilgąją pertrauką išėjo turėdami 6 taškų pranašumą. Tačiau atgal į aikštę sugrįžę ZTS komandos krepšininkai Raudoniškiams užkūrė neblogą pirtį, kurioje ne tik sudegino įgytą jų pranašumą, bet ir patys pradėjo bėgti nuo varžovų pirmynų. Nors trečiojo kėlinio viduryje Raudoniškiai jau buvo susikrovę ir 2-ženklį pranašumą. Taigi viskas sprendėsi paskutiniajame ketvirtajame kėlinyje, kuris buvo permainingas kaip praėjusių metų žiema. Žaidžiant paskutinės varžybų minutes, nugalėtojas keitėsi dažniau nes orai už salės lango, tačiau visgi nuaidėjus paskutiniam teisėjo švilpukui, pergalinga saulė nušvietė Raudonės Fazenda krepšininkų veidus. Plačiausia šypsena buvo pas Klaidą Vinkšnaitį, pelniusi 34 taškus, na, o liūdniausią salę paliko Giedrius Tankūnas, kurio surinktų 23 taškų neužteko pergaliai. Kitas Jurbarko krepšinio lygos ratas suksis vasario 2 dieną. Paežerių dvaro ledo skulptūrų festivalyje įspūdingas ledo skulptūrų spindesys. Ir nuotaikingi koncertai laukia jūsų sausio 24-26 dienomis mistinės šviesos instaliacijos, lazerių ir fejerverkų šou, žiemos pramogos. Aplankykite Paežerių dvarą, pramogaukite, džiaukitės ir pasilepinkite kulinariniais gardumynais. Išskirtinis grupės Picasso 20-mečio koncertas. Vasario 29 dieną Jurbarko kultūros centre.
Bilietus platina Ticketmarket. Atraskite savo pašnekovą sidabrinėje linijoje. Skambinkite nemokamų telefonu 8-800-820 ir tapkite matomi. Sugrįžus namo ir užsukus nors trumpami svečius, pirmiausia skubate ieškoti interneto. Internetas namuose yra, tačiau Wi-Fi ryšys nekrauna ir interneto tenka kantriai laukti? Nelaukite, pasikeiskite savo turimą maršrutizatorių. Paskambinkite mums ir galingą naujos kartos maršrutizatorių pristatysime jums tiesiai į namus. Jis pritaikytas iki 1 gigabito srautams, todėl galėsite jungtis neribotų kiekių įrenginių ir išnaudoti visą užsakytą spartą. Naujos kartos mikrotik maršrutizatoriai veikia ne tik įprastinėje dažnių juostoje, bet ir 5 GHz dažnių. Tad pasirinkę laisvesnį dažnį išvengsite apkrauto tinklo. Baltikum klientams užtikriname ir nemokamą aptarnavimą nuotoliniu būdu. Mėgaukitės visais Baltikum interneto privalumais. Paprastai lengvai Baltikum.